Mėly, suaugę, brangus vaikai, brangius susirinkę čia į šią nuostabią dieną, kurios tikslas atgaivinti širdis, sustiprėti, įkvėpimo gauti, kitai žodžiai tariant, išeiti atgaivinus save ir savo jėgas toje kelionėje, kurią mes vadinam gyvenimu. Tikėjimas yra gyvenimo varomoji jėga, o jos autoritetas, jo pagrindas yra Jėzaus asmuo, į kurį remiasi krikščionio gyvenimas. Šiandien labai įdomus švento rašto mums pristatymas apie Jėzaus asmenį, kurį kalba pakartoto įstatymo knyga pradžioje slaptingų būdų. Ateis kitas pranašas. Jis kils iš tavo giminių, jo turėsite klausyti. Šitam asmeniui, Mozei, kuris girdi Dievą iš degančio krūmo, kuris kalbasi su Dievu ant Sinajaus kalno, padovanoja tautai įstatymą, kuris išveda ją iš Egipto nelaisvės ir kurio įstatymo parašytų pagrindų gimsta tautos sandora su Dievu. Štai jis yra pranašas, bet ateina kitas. Ir tai gali skambėti paslaptingai. Kas gali būti didesnio už Mozę? Šiandien iš mūsų perspektyvos tai klausant, atsakymas iš karto aiškus. Bet jeigu mes įsijaučiam į to meto žmonės, tuos, kurie klausėsi pakartoto įstatymo knygos žodžių ir juos skaitė, tai buvo slėpinys. Dar daugiau, gal net ir labai stiprus klausimas, tai apie ką Mozė kalba, jeigu jisai yra didžiausias pranašas ir ar gali būti šalia kitas, ir jeigu yra, iš kur jo autoritetas. Taigi, po jo buvę pranašai rėmėsi Mozę, citavo jį ir priminė jo duotą teisyną. Ir štai Mozė kalba apie tai, kad turėsite klausyti to, kuris ateina. Šiandienos Evangelija pagal Morkų mums duoda suprasti, kad tas, kuris kalba Kafarnaumo sinagogoj, nėra tik tai besiremiantis Seno testamento pranašų žodžiu, to pačio Mozės įstatymu. Jisai kalba savo autoritetu, iš savęs. Graikiškas žodis exaudia, autoritetas, kalba apie tai, kad iš savęs, iš savo esmės. Tai reiškia, Jėzui nereikalingas kitas pagrindas ir tą žmonės jauti, nes jis galėjo kalbėti savo galia, savo jėga ir čia yra jo kaip Dievo asmens ir jo autoristės įrodymas. Mums brangieji Jėzaus žodis taip pat yra visa ką lemiantis. Mes jį priimam, mes jo klausome, nes suprantame, kad jo žodžiais kalba pats kūrėjas. Todėl pasitikim, todėl suprantam, kad čia nėra tik tai žmogaus kalba, nėra tik tai patarimai iš žmonijos sukauptos išminties. Tai čia tas, kuris mus pašaukė į gyvenimą, tas, kuris mus sukūrė ir jo autoritetas turi galia paskutinį žodį ir mums lemiama gyvybinga vertė. Čia Jėzus savo žodžius iliustruoja taip pat ir veiksmu, kuris yra labai stiprus, piktosios dvasios demono išvarimas. Jis kalba tiesiai ir jo žodžiai ne tik tai yra apie turinį aptarimas, bet jo žodis taip pat veiksmas. Žodis įkūnijamas darbu,
kurį galima aprašyti kaip laisvinantį, gelbėjantį žodį. Įdomu pastebėti, kad demonas kalba kaip mes. Tu atėjai mūsų išvaryti. Įsivaizduojat, čia žodis apie suskilimą. Mes visi žinome, kai nuodėmė mūsų ištinka, mes pradedam skilti. Protas sako vieną, o jausmai, emocijos ir darbai kitą. Ir tas mes mums yra pažįstamas, patirtas. Tas mes iš tikrųjų dažnai mus gundo, kad štai aš gerai atrodyt galiu prie žmonės, o gyventi galbūt taip, kaip man išeina, atrodo, kaip aš save pateisinu. Ir čia šitos dvasios varimas Jėzaus yra gelbėjantis ir jo autoritetą bei jėgą rodantis. Jėzus duoda komandą išgelbėti žmogų išlaisvinančių veiksmų. Taigi, mums brangieji priminimas, kad tas, kuris tapatinasi su Jėzumi, jis gauna jo galę, jo, sakytume, autoritetą. Šventieji, kurie labai artimoj bendrystėj su Dievu gyveno, žmonės jautė, kad turi tą autoritetą ir tą galę. Man vis prisimena Šventojo Jono Bosko istoriją, netrukus už kelių dienų minėsime jo dieną. Štai Turine žmonės į šventąsias mišes susirinkdavo net kelios valandos prieš jų pradžią, kad jo šventų mišių aukoj sudalyvautų. Ir atrodo, tai kągi tas žmogus gali čia naujo pasakyti, kokius čia žodžius kreiptis. Ir įsivaizduojat, jis pradeda kalbėti labai paprastai. Brangieji, mylėkite jaunimą, padėkite jam. Jaunimas labai reikalingas jūsų žodžio ir jūsų meilės. Po kelių sakinių jau žmonės pradeda graudintis, nes jaučia, kad jiems kalba šventasis. Jo žodžiai eina su tokia gale, kad veria širdis. Jonas Paulius II. Jo kalbėjimas taip pat buvo neįtikėtinas. Teko skaityti jo biografiją ir štai tik išrinktas popiežiumi kitais metais aplanko savo tėvynę Lenkiją ir tenai 10 skirtingų vietų aukoja šventąsias mišes. Visur, kur jisai važiavo ir kur kalbėjo, buvo tiesiog neįtikėtino įspūdingumo susitikimai. Krokuvoj, jo gimtajame mieste, tą kartą susirinko apie 2 milijonai žmonių. Įsivaizduokit, kokią galią ir kokią jis turėjo, sakytume, įtaką ir koks buvo neįtikėtinas jo žodžio rezultatas, kai mes žinom, kad tai, kas kalbėta, kas melstasi, išjudino visą tautą. Yra kalbama, kad jį tiesiogiai metė beveik pusę visų Lenkijos gyventojų. Įdomus buvo tokia siužetas Amerikos televizijos filmuotas, susitinka jisai su to meto komunistų partijos sekretoriais, Jaruzelskiu, kas prisimenat tuo Lenkijos pirmoju sekretorium, ir šneka tokius labai atrodytų paprastus žodžius apie žmogų, apie kilnumą, apie laisvę, apie tai, kad niekas negali žmogaus suvaržyti, nes neturi teisės, kurėjas jam duoda neįtikėtiną orumą, kuriame slypi Dievo paveikslas. Ir įsivaizduoja, tas kalbėjimas iššaukė tų, na, kompartijos sekretorių drebulį. Buvo pritraukta viena kamera prie kažkurio pareigūno, reiškia, kelnių kampo, išlygintų kelnių kampas drebėjo. Tai,
tai buvo komentaras tos televizijos, nuo čia pradėjo drebėti Tarybų sąjunga. Tie žodžiai ėjo su tokia gale, su tokia jėga ir autoritetu, kad keitė tikrovę. Ir tu gali suprasti, ką reiškia žodis tapo kūnu, kai tokie istoriniai įvykiai, tokie žmonės juos taria ir kokią jie daro įtaką asmeniniam ir pasaulio likimui. Šiandien mums brangieji žinia viešpaties, mes turime būti jo bičiuliai. Artima bendrystė su juo mums duoda galę ir autoritetą liūdyti, kalbėti ir dovanoti pasauliui viltį. Jeigu aš esu santyki su juo, jis mane vadina draugu, įsivaizduojat, bičiuliu. Aš jūs draugais vadinu. Taigi, aš duodu viską, ką turiu iš savęs ir tėvo, ir jums patikiu, jums dovanoju, nes jūs šiandien esate tie misionieriai ir tie apaštalai šitam išvargusiam pasauliui, kuris tikrai pilnas ir liūdesio, ir įtampos, ir nusiminimo. Ir aišku, yra labai daug priežasčių tam. Suprantam, kas vyksta. Pasaulis tikrai yra neramus, sukrestas. Ir kaip dabar politikai sako, šita neramybė tampa nauja norma. Ir mes turime joje mokintis gyventi. Bet kaip krikščionys elgsis šitam kontekste, tai yra mūsų liūdėjimas. Ir į gerą, o kartais į blogą. Jeigu pasimesim, jeigu būsim, sakytume, tokie, kurie dar daugiau nusimenam, negu tie, kur neturi tikėjimo, tai koks mūsų liūdimas? Tai ar mes turime viltį? Ar aš esu tas, kuriuo Jėzus gali pasitikėti? Ir atvirkščiai, jeigu stoviu viešpatyje, pasak Pauliaus, jeigu esu jo ramybės, jo įkvėpimo, jo liūdėjimo paštalas, esu tas, kuris prisidedu prie gelbėjimo misijos. Mūsų broliams ir seserims, kurie yra aplink mane, mano šeimoj, mano bendruomeniai, mano darbe. Esam visi pakviesti būti vilties liudytojais. Ir kai kada mums nesiseka, nes patys esame blaškomi. Todėl susirenkami bendruomenę sustiprėti, vieni kitus paguosti ir vieni kitiems tarti drąsinimo žodį. Ir kulminacinis padrasinimas yra šventų mišių auka, šis žodis skambantis šventų mišių metu, Eucharistijos stalas, kuris ateina kaip kūnas, kad taptų vienas su mumis, Kristaus kūnas, su mūsų kūnu, kuris tampa ženklu mūsų kartai, mūsų laikui ir mūsų broliams ir seserims. Brangieji, turim nuostabią misiją ir mūsų žodžiai ir mūsų gyvenimas gali būti su gale, su įkvėpimu ir su džiaugsmu. Šiandien esame kviečiami Dievo žodžio būti tokiais žmonėmis, nebūti susiskaldžiusiais, bet būti viešpaties vienybėje ir vieni su kitais ir su jo mums dovanota misija. Amen.